akordas B7. Jis taip pat gali vadintis H7, bet mes dabar jau vadinsim jį B7. Pirmam skirsnį ketvirta styga ir toliau viskas antram skirsnį penkta styga, trečia ir pirma. Mes ranką truputį pasukam, kad sutalpint antram skirsnį visus tris pirštus. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.